konfliktas ramiausiai tęsis iki rugpjūčio mėnesio, reiškia, paraleliais darybos. Spandėt, o kaip čia viskas bus? Na, gerai. Aš tau galiu pasakyti, kad... Sėti kad ar turiu, nesėti, Ridikėlis? Aš turiu keliolik, aš turiu būtinai. Būtinai, bet aš turiu kelis scenarijus. Ir pavyzdžiui, Zelenskio tas vedamos darybos dabar, kai yra... Jis irgi blefuoja su rusais? Na, jeigu jis blefuoja, tai yra gerai. Bet, o jeigu jis neblefuoja, tai viskas važiuoja link išdavystės. Spantė, apie ką dabar derėtis? Ar jis turi įgaliojimus derėtis atiduot rusam kokias nors teritorijas? Nu, ne. Tada jis turi derėtis tik dėl vieno. Išeikit ir tada pasikalbėsim apie tai. Nu, ten yra techninių dalykų, tiesiog tokių labai svarbių, gyvybiškai svarbių techninių dalykų. Humanitariniai koridoriai ir panašus dalykai išvesti žmonės. Bet tai yra, bet dėl daugiau nieko derėtis jis neturi jokios teisės. Spenti. Vat tai, ką jisai gali daryti, tai jis gali derėtis tik tai dėl to, kad būtų gelbėjama civilių gyvybė. Bet ne dėl kažkokių tai espitių dalykų. O tu manai, kad jisai darasi plačiau? Na, žiūrėk, prasisunkė informacija, kad vykdomas derybos dėl neutraliteto statuso. O Rusija suvokė neutralitetą kaip, reiškia, būklę, mano žanė. Kaip būklę, kurioje jie garantuoja Ukrainai saugumą, įveda čia turint bazės. Omenyje, kad Ukraina ten turi stipriai sumažintas pajėgas iki 40 000, neturi ten jokios ginkluotės, kurią būtų galima suvokti kaip puolama ir panašius dalykus. Spandė, tai, bet čia tikra informacija, ar čia yra vat, žiūrėk, dar tai, dabar, kas dabar fronto linijai einantis? Ja, ta gali atsakyti tik tai derybų vadovai. Tačiau jie patys mini, kad vykdomos derybos dėl, reiškia, štai šito neutralumo statuso ir kad abi pusės labai sako. Netoli susitarimų. Jie šito jo. Spani, tai kadangi netgi elementari užuomina, ar ne, kas tau leido kalbėtis apie neutralumą, kokiam sąlygom? Antai, jeigu tai yra neutralitetas, tai yra pati brangiausia pasaulyje gynybos sistema, kurią sau gali leisti šveicarai, kokie nors švedai. Ne? Bet tai yra sistema, kuri daugiau... Na, siūlo... Tai čia yra tikri dalykai, kas, nes juos ir Lietuvoje buvo sureaguota į tas jo pasakymą, kad dėl neutraliteto, jisai tarp kitko, vat, Algis mėgsta jį pacituoti iš rinkimų kampanijos, Zelenskis, nuvažiuoja į Donbasą, jisai ten nuvažiavo. Į Odesą. Ir jisai sako tokią frazę, nata, nata, eta, vam nada. Žiūrėk, jisai va šitą, ar jums to reikia? NATO, ar jums to reikia? Apie ką rešneka? Kad Zelenskis ten atėjęs į valdžią, jis suvokė save taip, kad Porošenka buvo karo angelas, o aš esu taikos angelas. Ir iš to taikos angelo gavosi, jog kariuomeniai yra nekuriama, kariuomenės statyba, kūrimas nevyksta per jo, reiškia, šitos metus. Ir tai pilnai atitinka vat, Putino pasiruošimo polimų scenarijų. Bet kaip nesigavo dabar, tas. Dabar... Nesigavo vis tiek. Vis tiek jie turi ir jie kovoja ir jie kovoja kaip viduram prieš kaip viduramžišką kariuomenę atrodo pradėkim, rusai. Jo, pradėkim nuo to, kad daug ką pavyko padaryti per tuos, reiškia, metus iki šios dienos, iki Zelenskio ateinant. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, vakarai tiesiog per jėgą vos neprievartinę tvarką, reiškia, ruošė Ukrainos kariuomenę. Kitas dalykas, kaip aš sakau, ginkluotė buvo duodama ir netgi dabar Ukrainai yra duodama ginkluotė. Ir aš labai tiesiai pasakysiu, kad jeigu ten dėl Zelenskio darybų bus metamos kortos darybose ant stalo, tai Ukrainai atstatyti pinigų nebus. Čia bus lygiai ta pati situacija, vat, kaip buvo su Rusija po Pirmo pasaulinio karo, kai komunistai pasirašė separatinę sutartį Brest-Litovskė su vokiečiais ir Antantė pasakė, vyrai, jūs išdavėt, reiškia, visus bendrus reikalus. Ja, tai taip, kad Ukraina yra tikrai ne viena šitam kare. Visos tos šlykščios pasakos apie tai, kad NATO nepadeda, reiškia, NATO nekreipia dėmesio. Čia bylo yra, iš tikrųjų, šlykštu, nes NATO padeda. Ja. NATO ne tik tai padeda, visi įlipia į šitą reikalą. Nu taip.
Ukraina gauna tokią pagalbą, kokios niekada niekas nėra gavęs nuo antro pasaulinio karo laikų. Tik tai tai dar nevadinama lendlizu. Spant, ir kai čia lietuviški priedurniai pradeda šaukti, kad reiškia, NATO nepadeda, uždarykit dangų ir balsuoja mūsų parlamente dėl nesąmonių. Dėl dalykų, kurių arba nesupranta, arba jie sąmoningai kartoja Putino, reiškia, instrukcijas, bandydami mus ir NATO įvelti ten, kur įsivelti negalima. O aš praeitą kartą pasakoju... Kas keiščiausia, visai dabar protingi tokie žmonės, pavyzdžiui, Darius Kuolys dabar spaudžia ant tos tokios jautrios temos, kad va štai žiūrėkit, civiliai žūsta, o mes vis dar neuždarė dangaus virš Ukrainos. Žiūrėk, tai va ta daina yra tokia, aš galvoju, iš pradžių Grybauskaitė, tai Grybauskaitė kaip... Ne, Grybauskaitė kaip reiškia, agentesai čia pridera. Visiškai pridera. Bet kai išlenda jūsų vyriausybės, pirmosios vyriausybės narys, ir kalba tą patį. Skirtingai nuo tavo ten panaudotų epitetų, žinai, aš taip nemanau. Nes šito atveju yra reikalinga tam tikra ištvermė ir suvokimas, kad laikas, bet kuriame konflikte, išlošti laiką yra ta strateginis faktorius. Ir tai, ką mes dabar turim, ta, aš nebenoriu kartotis, nes mes čia ir su Kestučiu daug kalbėjom. Taip, taip, taip. Tai yra būdas sutelkti tuos vakarus. Tai yra, na, vakarų visuomenė turėjo pamatyti tai, ką jie pamatė, tam, kad jie pradėtų daryti spaudimą vakarų politikam, vakarų politikai turėjo pagaliau pakelti užpakalius, vokiečiai turėjo pasakyti, nu kągi, jeigu tokia situacija, tai mes nebepirksim rusiškų dujų, ir netgi tas pats Šolcas dabar sako, nu ką, nu rusai nori už savo angliavandenius pardavinėti už rublius, nu kągi, teks nutraukti kontraktus. Nu, nes šiuo atveju jie keis kontrakto sąlygas ir čia galima. Spai, teks nutraukti kontraktus. Bet tai žiūrėk, gerai, paminėjai dujas. Mechanizmas suveikė. Vienas, yra du klausimai iš šito išeinantis. Vienas, ar spės tas konfliktas išsirišti iki to laiko, kada vis dėlto tos visuomenės pavargs nuo šito karo, kada ta emocija pirminė, kad jis tiesiog apsitrins. Žinai, karas pasidarys toksai... Šito atveju aš... Per ilgas serialas. Aš netikiu visuomenės nuovargiu. Anti, daugybė žmonių suvokia karą per patirtis. Ten, pirmo pasaulinio, antro pasaulinio karo. Visa tai nedingia niekur. Anti, ir į šitą karą yra žiūrima kaip į grėsmę, kurią būtina suvaldyti, kurią būtina sudoroti, ar ne? Ir na, tokios atmetimo reakcijos, kad, žinai, į bet kurią grėsmę yra reaguojama vienu iš trijų būdų – bėgti, kautis arba apsimesti negyvų. Dažniausiai apsimeta negyvų. Dalis apsimeta negyvų, kiti bėga į Tenerife, žinai, kiti kovoja. Na. Tai aš matau labai daug žmonių, ypač tuose šalyse, nuo kurių priklauso sprendimas. Žinai, jūs labai gražiai, jų pozicija yra fantastiška. Aš visą laiką sėku britus. Tai vat, jie yra fantastiški. Aš buvau dviejose imperijose dabar, ar ne? Kurios kaip tik tai 19 šimtmetį vykdė pagrindinės kovas su Rusija, kurios buvo tradiciniai Rusijos priešininkai. Tai yra Britanija, kuri vykdė ten, vadinamą, didį žaidimą. Ja, ir Turkijoje. Ir žinoma, aš susitikinėjau su žmonėm, su politiniais ekspertais, su gynybos saugumo ekspertais, kurie daro įtakas vyriausybėm. Aš susitikinėjau bendruomenių rūmose su deputatais Britanijoje, aš susitikinėjau su Lordų rūmų trim žmonėmis, kur privačiam pokalbiu mes aptarinėjom šitą situaciją. Yra labai aiškus suvokimas, kad jeigu Ukraina nesigins, jeigu Ukraina mes ginklus, kaip tik tai tada katastrofiškai išaugs didžiulio karo pavojus. Nes šitą kompaniją, jinai, aš turiu minį Putiną, jo aplinką, štai kaip tik tai tada jinai darys papildomus žingsnius, kurie žinoma atves pasaulį į žymiai didesnį pavojų.
Spant, ir tą suvokia, sakykime, ir tie keistieji žmogeliai iš Makrono aplinkos, kurie sako, oi, mes turime šaudmenų tik tai trims dienoms. Žinot, kur mes juos laikom padėję? Šlapiai. Ja, spant. Uh-huh. Tai apie ką šneka. Reiškia, bet Britai taip nemasta. Ir šitą situaciją jinai labai stipriai mobilizavo žmonės pasaulyje. Ir dabar jeigu... Gerai, dabar kalbant apie amerikonus, tu labai... Minutę, bet taip. Žiūrėk, ir dabar mes daug bendraujam su žmonėmis, kurie atvyksta padėti į Ukrainą. Ir jie yra taip pat toks, na, ne avantiūristinis gaivalas. Atvyksta daug žmonių, kurie, na, yra daugiau poetai negu kareiviai. Ir tokių yra 70%, sakykime, kurios reikia mokinti tam, kad jos būtų galima leisti toliau. Bet tas procesas vyksta ir tai nėra tik tai atjautos procesas Ukrainai. Tai yra kur kas, reiškia, toks... Čia yra geopolitiškai, čia yra, nu... Žinoma. Žižinskis labai gražiai aprašė tą situaciją. Rusija be Ukrainos yra tik Rusija. Ta sakė Bismarkas. Taip. Pirmas. Ne? O paskui Bžezinskis jau žaisdamas su tais dėmenim. Bet prisidėjo smarkiai, kad bet nuo Bismarko laikų tai yra suvokiama, kad be Ukrainos Rusija neturi stuburo, jinai neturi savo to pagrindinio suvokimo, kas jinai yra, žinai. Jinai turi užsimti savim. Na, ir tam tikra prasme ukrainiečiai yra teisūs. Kaip ten, importo zamiščenyje. Ja, nes kai Kijeve ten žmonės rašė, supranti, knygas ir vaikštinėjo į cerkves turėdami Tomosą iš pravoslavų bažnyčių Graikijoje, tai ten sėdėjo miškuose prie šito lauželio. Ir tėla šarną kepė su visais spygliais.